Pėsčiųjų, kaip norit, kokią norit tvarką įimat, be abejo. Ir visus, kurie norit tvarką įimat. Norit baidarės, galite nuo penkto pradėti. Tiesiog, ta prasme, nemaišykit. Nėra gyvų batų susitikti laidą. Žemėlapyje susiorientuotumėt, kur tai yra. Nerypčiai. Pirmieji elito atstovai, kol kas jie lyderiai, niekur labai neskuba.
Ar geras punktas? Viską nuvylė, per lengvą. Iš viršaus atrodė ekstremaliau. Tai kaip dabar jaučiate? Gerai, biškį buvo baigtų, bet nieko. Gerai. Stepare. Tai kaip dabar jaučiate? Vau, žinau, kaip gerai atsigaidinti šakės. Aš sakiau, kad tai bus geriausias labai punktas. Labai pats geriausias. Elito lyderiai. Vyksta tiesioginė transliacija iš Šveicarija Challenge multisporto varžybų. Ir čia lyderių, elito lyderių, vieni iš lyderių. Sakykite, kaip jaučiatės? Jis žodžių netekęs tiesiog. Šiek tiek kojytė skauda. Sakė, koja skauda. Taip, ir antras lyderis elito vardu Mažeika. Kaip jaučiatės, ponas? Gerai sako. Nebedaug iki finišo liko. Pusvalandį ieškojom, tikrai bus visą lovą. Neteisingai pažymėtas ant kranto linijos. Pusvalandį.